tu turėjai drąsos sužinoti, kad tave priėmė į naują pilną iššūkių darbą. Šokti parašiutų visai nebaisu. Susilauksi dvinukų, kraustysiesi į naują miestą viena. Tavo simpatija pasakė taip pirmam pasimatymui. Taip pat turėk drąsos sužinoti ir apie savo sveikatą. Lietuvoje per savaitę dėl gimdos kaklelio vėžio netenkame 5 moterų. Sumažinkime šį skaičių pas ginekologą apsilankiusios laiku. Žinoti yra drąsu, bet juk tu ir esi drąsi. Pasitikrink.